Kitas eilėraštis vadinasi Kaimui ir žmogui, kurių nebėra. Taip, nebėra nei to žmogaus, nei to kaimo. Nebėra, reiškia, buvo toks, kur tas žmogus gyveno, tas kaimas buvo šalia mūsų kaimo, šalia Daukšiškų, Meiželių kaimas. Dabar jie ten yra Gardono seniūnijos teritorijoje, tada buvo Švėkšnos apylinkė. Va, ir aš čia noriu kalbėti apie savo dėdę, Domininką, dėdę Domas. Buvo labai geras žmogus ir ten, vat, kol mes iš tikrųjų buvom dar maži visai, reiškia, tai geriausi prisiminimai apie tą žmogį. Jis buvo labai jautrus, toks labai geras. Nu, visada mums duodavo su broliu kapeikų, bet esmena tame, suprantat, jis iš tikrųjų buvo jautrus, jis visų gailėdavo, toks žmogus būdavo. Mėgdavo dainuoti, jau ten, suprantat, anais laikais iš tikrųjų dar, nu, kai aš buvau mažas dar, žmonės tiesiog dainuodavo. Dainuodavo ir jie nesikuklinavo. Išgirsti kažkur dainuoja, nebūtinai jis ir girtas, kad dainuoja, nieko panašaus. Tiesiog jis dainuoja, vat, ir Domininkas ten mėgdavo tokį vieną dainą dainuoti. Ir vakarais vasarį, sakysim, būtų toliai girdėti. Ir visi kito, o Domininkas parėmė. Ir iškai, nes pažindom iš tos dainos, nes jis visą laiką ją dainuodavo. Tai va. Dar prie to paties, ten buvo toks neras laikysi, bet įsimenimas, suprantat, pas tą, toj šeimoj, pas tą dėdį Domininką, penkiom sodybom, penkiom šeimom kepdavo duoną, nes tos duonos iš tikrųjų ten neužtekdavo parduotuvės ir blogas taip buvo. Va, ir ten mes susirinkom, vaikai žaisdavom, reiškia, o tos mamos susirinkusis kepdavo duoną, tada didelis toks tas duonas kepimo pečius buvo. Nu, mes va tuo ajerų turėdavom pririnkti, tam paklodavo, reiškia, tos ajeris pečių ir tad duon padėdavo. Tai va. Ak, dėdė Tomai, iš toli, taip ilgesingai atskamba vaikystė, kur bėgo dienos basos pargeis, margom vaivorkštėm į dangų lipam. Ten tavo kaimas, dėdė Domai, buvo, kur žvelesys tegėjo po beržais, ten ajerai kvepėjo duona, ir duona ten kvepėjo ajerais. Kiek daug tu pasakėjai, daina, ta viena, kur labai mylėjai, pro medų kalną dar girdžiu gyva, daina gyva, o tu seniai išėjus. Anoj pusė už opelio žodžiai iš dainos. Tai tu sugrįždavai kelių dulkėtų. Jau kaimo nebėra ir kelių, ir javos, kuris snigo žiedlapiais ant tavo pėdų.